Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. Kėdainių Nevėžio arena jūsų ekranuose stambiu planu ir joje netrukus Šiaulių svečių ir aikštelės šeimininkų. Kėdainių Nevėžio krepšininkų akistata, bet Vladislavui Koreniukui pavyksta. O čia gražus perdavimas po krepšiu. Neapsieina beveik nei vienas top 5 be biručio dėjimo ir štai dar vienas toks. Sedekerskis kaip išmaudo akimą raidą ir skrenda. Tavo Sedekerskis kol kas dar toks įspūdis, kad kuklinasi. Šis talentingas jaunuolis, o Evaldas Šaulys daro tai, ką moka. Sėtis labai 19 metais, pilnas jėgų. Normantas, 3 taškai pražanga, Margiris Normantas, na, jis tikrai turėjo iššauti. Dabar aišku, kad išvyksta. Į Turkiją, tos aikštelėje Laurynas Birutis šeimininkauja blokuodamas metimą. Ir dabar Vladislavas Koreniukas pastoviai slysta kamuolys iš rankų. Sadeckis, Raitas, Zeislaptas ir televizijos laida. Klaidos kaina, tęsiasi tiesioginė transliacija iš Kėdainių. Arvimas Raitas. Zeislaptas, viso gero Kėdainiai, viso gero. 60-73, egzistuoja Sadeckis, čia galėjo viską sudraskyti. Margiris Normantas, 2 su bauda. Tanas Sirika. Akimas Raitas. Ir Arminas Urbutis uždaro. Ir galutinis šių rungtynių rezultatas yra 72-79. Rungtynės iš Kėdainių. Jums tiesiogiai komentaras Karolis Tiškevičius.